separatizmo ar nacionalinio egoizmo, tebegindami visas alinijas, bendraliaudinės nuosavybės, virtusios anoniminę ir šalies vieningo liaudės ūkio komplekso fenomenas. Mes siūlome įteisinti realų ir suinteresuotą savininką šeimininką socialiai aprėptinos bendrijos Respublikos liaudės asmenyje. Atmesdami sąlymą ir akivaizdžiai susikompromitavusį vieningumą, kurio esmė centralizuotas komandinis valdymas, o pasekmė gilus prekių deficitas, nesubalansuota ekonomika, žemas pragyvenimo lygis, mes siūlome bendrą sąjungos rinką ir ekvivalentinius namus, kai tarp tikrų ūkinių partnerių nėra savadautojo biurokratinio aparato. Apie kiekvieną valstybės ūkininkavimo sistemos elementą galima diskutuoti tik aprėpiant visumą ir ekonominę kalbą. Ši visuma tai neatsitiktinis rinkinys, o integruota sistema. Todėl mums buvo nesuprantamas gerbiamo prezidento Vytauto Prausko negatyvus požiūris į Respublikos savarankiškos pinigų sistemos galimybę, nustatytas Lietuvos komunistų partijos centro komiteto spalio dieną. Yeah.